Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Tiesioginė transliacija iš Kėdainių prasideda dabar. Su jumis Karolis Tiškevičius ir čia BetSafe LKL rungtynės Kėdainių arena stambiu planu. Ten jį išlydėjo Šiaulių klubo vadovai. Šiandien, aišku, Nevėžio pranašumas tas, kad kamuolių. Ir labai mėgsta tolimus metimus. Čia Hersto pirmasis bandymas nesėkmingas. Šiauliai ir Nevėžis tarp daugiausiai lygoje atakuojančių iš toli. Štai taip, Benas Griciūnas. Keturias Nevėžis, Benas Griciūnas vėl baudos aikštelėje ir vėl vienas prieš vieną. Nei pražangos. Greitas šiauliečių išpolis ir Antanas Sūdras sezoną. Herstas iš trijų taškų zonas, visą kelinę sužaista, kol kas taškas į tašką. Kristupas Žemaitis. Vienas pats ir vėl atakuoja Regimantą Miniotą. Turbūt pabandys sužaisti nugarą, nors neatiduoda kamuolio Junakavičius. Gabrielius Maldūnas prieš Cedriką Bowena. Šaulys. Benas Griciūnas. Puikiai du prieš du žaidžia šiauliečiai. Paskutinė ataka pirmajame kelinyje. Evaldas Šaulys. 8 sekundės. Protinga Gabrielius Maldūno pražanga, tačiau taškai yra įskaityti greitose atakose. Tai Šiauliai jau surinko 7 taškus. Nevėžio skylės gynyboje yra labai ryškios. Na irgi nepasižymi Martinas Junakavičius pataikymu iš 3 taškų zonos. Valdas Masybės. Darosi. Tolerancijos trenerių priekaištams irgi mažėja. Valdas Vasilius paskutinė atakai skirto laiko sekundė. 2 taškai ir pražanga. Grįžti į gynybą reikia Nevėžiui. Tą sunku padaryti. Gražiai susikalba Žemaitis ir Cedrikas Bowenas. Danas Griciūnas, kad kamuolys turėtų likti Šiauliams. Šaulys 3 taškai. Šį kelnį šiauliečiai laimi 13-16. Adonte Parkeris taiklus metimas iš pokrepšio. Tokias Bowenos progas. Dabar Bowenas atiduoda perdimą Antanui Udrui ir vėl greitasis Šiaulių puolimas. 26 taškus. Daugiau nei pusę. Visiškai neįprastas žaidimas svečiams. Zeidas Jerstas savo ruoštų žaidė 42-44. Įdomios atkaklios rungtynės, žinant Šiaulių charakterį. Sivei. Ir provokuoti pražangos. Ir Nevėžio komandos galingas išpuolis Adonte Parkeris. Gabrieliui Maldonai šis skirtumu. 7 rungtyniavusiam Lietkabeliui. O Herstas surinko minus 2 balus. Herstas, nors kažkokiu būdu Antanas Udras pats prameta iš puikios situacijos. Pat bus neblogas šansas pasigalinėti su savo lygio varžovu. Ir Regimantas Miniotas prieš Griciūną, nu dabar pralaužė. Sakyčiau, netikėtumas turbūt ir pačiam Benui Griciūnui. Didžiąją rungtynių dalį buvo gynyba. Ir vėl Benas Griciūnas prieš Zeidą Herstą. Miniotas. Atmestas kamuolys Parkeriui. Parkeris turi puikų šansą iš toli ir jo naudojasi. Šiandien neblogai, 2 prieš 2 rungtyniauja šiauliečiai. Šaulys išsinarplioja iš Adonte Parkeriui ir sprendžia reikalus pats. Udras po krepšiu su Gintautu Matuliu liko. Lukošiūnas, jam užtenka tiek laisvės. Tikrai užtenka jam tiek laisvės. Lukošiūno ir Šaulio situacija. Adonte Parkeris įmeta kamuolį Maldūnui. Maldūnas pelno taškus. Vėl atakuoja baudos aikštelę ir Arminas Urbutis. Parkeris prieš lėtesnį Cedriką Bowena. Adonte Parkeris meta iš driplingo. Įsijaučia Parkeris 17 taškas. Vėl rungtyniauja pats prieš Griciūną. Užspaustas Maldūnas atmeta kamuolį Matuliui. Reikia pataikyti šiam ir metimas yra taiklus. Andrius Lukošiūnas. Bowenas. Šiauliečiai bando išnaudoti jėgą baudos aikštelėje. Bowenas apžaidžia Zeidą Herstą. Tai buvo akivaizdu. Taip, jie šiandieną prietė daug taškų. Herstas 19, tiek pat ir Mandas. Tai būtų tik tai ketvirtoji šiauliečių pergalė šį sezoną. Evaldas Šaulys, taiklus jo metimas ir 73-81. Dabar jau tik tai stebuklas gali išgelbėti. Adonte Parkeris iš toli. Nes laimi 76-85 rungtynes iš Kėdainių. Jums tiesiogiai komentaras Karolis Tiškevičius. Atsisveikinu iki kitos. Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.